Sveiki, brangieji mėlyjei nustabėjai. Prieš jūsų akis Elena, ji kaip ir visi normalūs žmonės, turi plaukus, dvi akis, nosį, burną, bla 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 ir taip pat vieną, dvi ausis, pro kurias eina visi patys įvairiausi šio pasaulio garsai. Jeigu pasaulyje nebūtų muzikos, būtų labai liūdna. Net ir pirmi žmonės akmens amžiui bandė save išreikšti garsais su pagaliais, akmenukais. Ir jiems to reikėjo. Tikra muzika turi būti gyva. O ne kažkokia tai elektroninė, kompiuterinė. Muziką reikia grot.